Ich sehe schon die Filme in der Video, aber man das Leben. Man das schon mal noch mal. Wann das? Der Roman Tscherka. Ja. Von mir hat keiner sagen, dass ich Meditation-Kanal. Oh mein Gott, ne? Мама. Рыбка отъела. Сколько мы утекали, мы поди. Но с тобой это значит, что мы будем спать буду тебя. И думали. Сори, как ты подарил. Эти брики, вот. Сори. Гарай. Ганс, моё. Коне. Nagavis daug vėjaus, nekas numerų turi, aš žodžiu nieko negavus. Tai gali mano filmuot kažkada. Kukam filmuot. Paėdė susirgyti mašiną nuvažiavau. Kažkokį. Tai jo. Tai ir... Tai mano matinas turbūt. Wow. Atkratau biškiu palaukti. Na, žinau, ką šiandien veiksime. Nu, pavyzdžiui, veiksime. Čia kažkas. Ten langas. Ten kažkoks namukas dar, bet nesimato nei šio medžio. Šmuku nuo šito medžio. Jums gali rodyti, nes jie labai pizi. Ui, sorry, izi. Ir rodyti. Čia jau kameriuką pasitikti. Ne, ne. Prašau, gali kamerą nukrėsti, tai man pizda bus matėti. Ši naujas mano telefonas. Toma, kad jie. Čia kažkas langas toli. Man pažiūrėt, kas šitam langė. Ai, be to, palaukit, tai grįšiu. Tai biškai kameriuką pasistatysiu, nes man reikia nulipti. Nuo balkūno užlipsiu kaip vėl. Nes aš gambrofas šiek tiek. Nes buvau nusip... Aš taip iškai progratuotas kameras atsiprašau. Please, atsiprašau. Nu, netapykite man ne like. Noriu like, subscribe. Ai, jau galima pasiūrėti kamerutę. Čia. Kas ten? Matėte? Bet atsigiai, nekada jau vakar buvo žaiba, jau man buvo. Žiūrėkite, kiek čia vandens pirma. Nes čia lyja žiūrė. Gerai, jau galima palaukti. Jau tik pastatysiu kamerą. Atleiskite, bet nemanau. Nemanau tai daryti. Palaukite toj. Su. Štuos. Užlipome. Nuostabu. Etas dar štumiai.
буду спать в двору тебя. Профессионал. Что? Ты каги? Ты со герой. Хотя subscribing it, liking it. Покомментировать. Прошу, лобой, прошу. Gerai, viso gero, mano fanėlį.